ir pats savyje bandau atrasti savo gamtą. Sunkiausia apibūdinti šitą dainą man pačiam, todėl kad nežinau, kam jinai skirta. Nežinau, kodėl sugalvojau tokį tekstą. Pagrindinis dalykas, ką šitų tekstų norėčiau pasakyti žmogui, tai kad tiesiog tu turi būti savarankiškas, turi daryti tai, ką nori. Gali daryti tiesiog tai, kas tau patinka. Gali spjauti šulinį ir pats iš jo atsigerti, ir gali šokti traukinį ir išvažiuoti. Galvoja, kad aš narkomanas, galvoja, kad aš nieko nepasieksiu. Galvoja iš tikrųjų, kad turbūt, kad aš nieko nedarau. Kad aš čia labai užsidaręs ir pasikėlęs turbūt. Lietuva. Kita stotis – Vilnius. Nieko ypatingo, tiesiog miestas, kuriame aš gyvenu. Visi tie miesto garsai, šurmuliai, tie, kurie tu nenori girdėti, jie tau trukdo girdėti patį save. Kokios tau margos patinka? Kurios nepisa proto.